Sveiki, mėly Marijos radio klausytojai. Jūs girdite laidą Akademija. Prie mikrofono aš, teologijos mokslų daktaras Valdas Mackela, drauge su filosofu, profesoriumi Vilniaus universiteto religijos studijų ir tyrimų centro dėstytoju Tomu Sodeika. Tęsime pašnekesius apie Tomą Mertoną. Čia verta pastebėti, kad popiežius Pranciškus, kalbėdamas Jungtinių Amerikos valstijų kongrese, Tomą Mertoną paminėjo greta kitų žymiausių amerikiečių Abraomo Linkolno, Dorotėjos Dei, Martino Liuterio Kingo, kaip žmonių, kurių idėjos reikšmingos ir mūsų laikais. Anot popiežiaus, Tomas Mertonas išlieka dvasinio įkvėpimo šaltinis ir vedlys daugybei žmonių. Drauge Tomas Mertonas popiežiaus buvo įvardintas kaip maldo žmogus, mąstytojas metęs iššūkį savo laiko įstikinimams bei atveręs naujus horizontus sieloms ir bažnyčiai. 1968 metais, praėjus 20-mečiui nuo Septynaukščio kalno pasirodymo, 1948 metais žurnalas Times rašė, kad 20 metų Mertonas buvo labiausiai viešai matomas kontemplatyvus asmuo nuo švento Simono stulpininko laikų, kadaise įsikūrusio stulpo viršūnėje. Ką jis pasirinko 26 metų amžiaus, kaip naujai atsivertęs į Romos katalikybę, buvo tylus, anonimiškas trapisto vienuolio gyvenimas, kuriame reikėjo keltis anksti, dirbti sunkiai, valgyti mažai ir daug melstis. Kai jis įžengė į viešpaties motinos Getsemanėje abatiją Kentukio valstijoje, jo vyresnysis paliepė jam rašyti ir nuo to laiko jis rašė kaip ir anksčiau nuo 10 metų amžiaus. Tomo Mertono apibūdinimuose galima dažnai sutikti žodį kontemplatyvus. Šis žodis pasirodo ir dviejų knygų, kurios išleistos lietuvių kalba pavadinimuose Kontemplatyvi malda, parašyta Tomo Mertono 69 metais ir naujosios kontempliacijos sėklos, parašytos anksčiau 62 metais. Ir čia būtų galima klausti, kasgi tas kontemplatyvumas. Labai dažnai jis yra siejamas su kažkokiu tokiu vidiniu vienuolišku gyvenimu, bet būtent Tomas Mertonas buvo tas žmogus, kuris savotiškai atvėrė kontemplatyvumą iš vienuolino celės pasauliui. Ir drauge jam pavyko parodyti, jog kontempliacija persismelkė arba siejasi ir su kitomis žmogaus veiklomis, kad kontempliacija yra susijusi su estetinė patirtimi, su filosofija, teologija. Pavyzdžiui, knygoje Naujosios kontempliacijos sėklos 14 puslapyje jis įrašo: poezija, muzika ir menas turi šitą bendro su kontemplatyviaja patirtimi, bet kontempliacija virši estetinę nuojautą, meną, poeziją, išties jį pranašesnį už filosofiją ir spekuliatyvąją teologiją, jis suima viską į vieną, peržengia ir gyvendina, o drauge regisi visą kažkaip išstumę ir paneigia. Citatos pabaiga. Tai klausiu gerbimo Tomo Sodeikos, ar mes apskritai esam, nebūdami trapistų vienuoliai, pajėgus suvokti, kas yra tas kontemplatyvumas tiek Tomo Mertono supratime, tiek ilgametėje vakarų ir filosofiniai, ir teologiniai tradicijoje, ir kaip paaiškinti tas sąsajas su įvairiom kitom žinijos ir žmonijos veiklos sritimis? Pirmas dalykas, kurį čia norėčiau pastebėti, tai paties Tomo Mertono kaip žmogaus, kaip vienuolio, kaip ganėtinai produktyvaus autoriaus, labai daug rašysiu ir parašysiu. Na, toks, sakyčiau, prieštaringos asmenybės pobūdis. Prieštaravimą čia išvelgiu tame, kad viena vertus, kaip trapistų vienuolis, jis yra tylos žmogus, kita vertus, visa ta gausa jo parašytų tekstų lyg ir visiškai priešinga. Tomą Mertoną mums parodo žmogų, kuris labai daug žodžių paleidžia į pasaulį. Na ir šitas paradoksas, kai dabar keliame klausimą, va taip kaip jūs, Valdai, čia ir iškėlėt, ar mes pasauliečiai, nebūdami vienuoliais, jo labiau trapistų vienuoliai,
pajėgus suvokti, kas yra kontempliacija. Tas Tomo Mertono prieštaringumas, ambivalentiškumas, ko gero, duoda tam tikrą nuorodą, tik tiek, kad mes esame tarsi visiškai išvirkščioje būklėje, būdami pasauliečiais, bandome žvelgti į kontemplatyvios maldos pusę, mėginame suprasti, kas tai yra, na ir Tomas Mertonas čia mums bando padėti. Bet jeigu dar kartą atsigręžtume į jūsų pacituotą naujųjų kontempliacijos sėklų fragmentą, tai čia vėl norėčiau keletą tokių momentų užakcentuoti. Pirmas dalykas tai yra tai, kad Tomas Mertonas čia vėl lyg bandydamas mums, pasauliečiams, padėti, tam tikrą analogiją siūlo: poezija, muzika ir menas turi šitą bendrą su kontemplatyviaja patirtimi. Intarpas šitą čia ganėtinai iškalbingas, būtent ta prasme, kad vėlgi tokį dvilypį kontemplatyvios patirties ir pasaulietinių dvasinio gyvenimo formų, poezijos, muzikos ar meno santykį čia mums bando nurodyti. Kad tai nėra tas pats, nors esama tam tikros sąsajos. Na ir galima būtų klausti apie tos sąsajos pobūdį. Ar galima būtų manyti, kad poezija, muzika ar menas tai yra tos formos, kurios tam tikrų būdų, jas transformuojant, gali išvesti žmogų mėgstantį poeziją, mėgstantį muziką ar meną į kontemplatyvę būseną. Pagalvojau, kad čia ko gero dar būtų pravartu pasitelkti kitą sąvoką, kuri ganėtinai dažnai painiojama su kontempliacijos sąvoka, būtent meditacija. Tai apie ką Mertonas taip pat gana nemažai yra rašęs, ir rašęs ne šiaip savo, po gilių apmąstymų. Žinoma, čia ne laikas ir ne vieta dabar bandyti pasekti tų sąvokų istoriją, bet labai trumpai galima būtų atkreipti dėmesį į tai, kad visgi ankstyvaisiais viduramžiais atsiradusi perskyra tarp šitų dviejų dvasinės praktikos formų ilgainiui kažkaip jas, na, nežinau, supanašino ar tiesiog pavertė tą skirtumą netokiu reikšmingu. Labai trumpai ir šiek tiek supaprastinant galima būtų sakyti, kad meditacija tai yra aktyvi laikysena turinių, kuriuos žmogus nori pasisavinti ar į kuriuos jis bando pasinerti atžvilgiu. Tuo tarpu kontempliacija greičiau yra pasyvi laikysena, pasyvi ne ta prasme, kurią šiais laikais pasyvumą mes siejame su neigiamais dalykais, kad visgi šiuolaikiniam žmogui būti aktyviam tai yra tai, ko reikia, o jeigu jis to nedaro ir pasyviai laikosi pasaulyje, lyg ir tampa smerkimo objektu. Anaip tol, kai dabar viduramžių dvasinio gyvenimo mokytojai šitas sąvokas pradėjo vartoti tam, kad galėtų tiksliau nusakyti kelią, kuriuo kiekvienas žmogus gali, o gal net ir turi eiti, tai visgi ta pasyvioji laikysena, kontemplatyvi, buvo laikoma, na, kaip ir aukštesnė pakopa dvasinio gyvenimo, tokio, kuriame žmogus be abejo ne iš karto, o nuėjęs meditacinį kelio etapą, atsiduoda Dievo valiai ir tokiu būdu, na, galėtume sakyti, realizuoja savo tikrąją prigimtį. Tai štai, kai Mertonas naujosiose kontempliacijos sėklose ar kontempliatyvioje maldoj kalba apie kontempliaciją, jis be abejo turi omenyje tai, kad tai nėra būsena, į kurią mes taip iš karto tarsi patenkame, bet kad tai yra siekinys, kurio link vienuoliai, kontempliatyvių vienuolyjų vienuoliai eina visą gyvenimą, na, o mums pasauliečiams tas siekinys, bent jau sprendžiant iš to, ką Mertonas čia nori pasakyti, mums taip pat yra
tam tikrų mastų prieinamas. Bet čia galima būtų sakyti, kaip galiu siekti, ko aš nežinau. Ir net nežinau, kodėl to man galėtų reikėti. Gyvenu savo gyvenimą, na taip, ten poeziją šiek tiek pažįstama, muzikos esu girdėjęs, meno taip pat esu matęs, bet kažkaip neįvardinu to kaip kontemplatyvios patirties. Tiesiog gal čia tokia labiau estetinė patirtis yra kažkokia. Juk ir tas pats žodis kontempliacija, taip skambantis labai neskaidriai ir mislingai, graikams tai buvo berods žodis teorija, kuris reiškia tiesiog žiūrėjimą ir tokį, na, nespoksojimą arba smalsų žiūrėjimą, bet tokį kažkokį pratisą, visą priepentį, neanalizuojantį žiūrėjimą. Ar galima kaip nors per tuos tokius konkrečius mūsų gyvenimo patyrimus rasti tas kontempliacijos sėklas, kurias paskui būtų galima užauginti į ten kažkokį tai dvasinio gyvenimo ar dvasinės patirties medį? Labai gerai čia suformulavot klausimą. Norėčiau pradėti nuo paties žodžio, lotyniško žodžio kontempliacija, kuris iš tiesų yra vertimas graikiško teorija. Tai graikiškas žodis, kuris į mūsų kalbą taip pat yra patekęs ir kai kalbame apie teoriją, tai aiškiai girdime šitame žodyje teoriją, tą senovinę graikišką šaknį. Bet čia vėl truputį keistas ir ganėtinai intriguojantis dalykas ima ryškėti susijęs su sąvokų istorija, būtent kokiu būdu dabar tas graikiškas teorija virto šiuolaikinę teoriją. Čia yra atskira tema, kurios nenorėčiau liest. Norėčiau tik tai priminti, kad visgi senovės graikams teorija ne vien tik tai tokį atidų žiūrėjimą reiškia. Na taip, be abejo ir tai. Bet teoros tai buvo šventosios delegacijos narys, kuris vyksta į šventvietę ir dalyvauja apeigose. Kitaip sakant, tas dalyvavimo momentas, kuris išnyksta, kai dabar mes pradedame kalbėti apie teoriją. Teoretikas tai yra šiuolaikinė šito žodžio prasme žmogus, kuris tarsi pašalietis iš šalies stebi kažką nesuinteresuotų žvilgsnių. Kitaip sakant, nedalyvauja tame, ką jisai stebi. Ir be abejo, šitokia pašaliečio pozicija tam tikrų privalumų teikia. Naujųjų laikų mokslas, galima sakyti, nuo to ir prasideda, kad atrandamas privalumas tokio nesuinteresuoto, neangažuoto žvilgsnio, kad tada daugelį dalykų gali pamatyti iš tikrųjų tokių, kurie nesimato gyvenant pasinėrus į šį pasaulį. Bet, žinoma, kiekviena lazda turi du galus ir tas nesuinteresuotumas, kuris šiuolaikiniam teoretikui teikia privalumą, turi ir išvirkščiąją pusę būtent tą, kad čia mes tarsi, na, pasitraukėme iš konkrečių situacijų ir mūsų gyvenimas virsta beveik gyvenimų kabutėse. Teoretikas šiuolaikinė prasme yra žmogus, kuris, na, gal truputį žiaurokai skambės, bet kitaip neišeina pasakyti, negyvena savo gyvenimą, jis yra grynas stebėtojas. Ir štai čia, kaip jau minėjau, ganėtinai intriguojanti tema įmas kleistis. Kaip nutiko, kad ta senovės graikams dalyvavimą pačioje situacijoje reiškianti teorija ilgainiui virto tokiu nesuinteresuotu stebėjimu. Bet svarbiausia, ką aš čia norėčiau pabrėžti, būtent Mertono siūloma kontempliacijos samprata, mėgindamas šiek tiek aiškesnę padaryti, kiek pajėgsiu. Na tai yra, tai pirmiausia, tas dalyvavimo momentas ir, na, tam tikra prasme turbūt čia galima būtų prie pirmosios jūsų klausimo pusės grįžtant atkreipti dėmesį į tai, kad, na, juk net ir kalbėdami apie poeziją, muziką ar meną, apie dalykus, kurie priklauso šiam pasauliui,
mes susidurėme irgi su truputį panašia problema, būtent motivacijos problema. Toli gražu ne visi žmonės mėgsta poeziją, klausosi muzikos ar menų, taip sakant, domisi. Ir jeigu dabar mes, čia jau laikydami save aukštesnės kultūros atstovais, nuspręstume rengti kažkokias švietimo programas, tai pirmas klausimas, kuris čia turėtų iškilti, atrasti būdą, kaip motyvuoti žmonės, taip sakant, susidomėti tais dalykais. Tai nėra lengvas uždavinys, na ir kai kalbame apie kontempliacijos reikšmę žmogaus gyvenimui, tas uždavinys dar sudėtingesnis darosi, nes iš tiesų net ir žmogui, kuris poezijos neskaito, žodis poezija nėra beprasmis, jis maždaug žino, kas tai yra, kaip jis poeziją vertina, čia kitas klausimas. Gali būti tiesiog numoja ranką ir sako, kad čia niekai, yra svarbesnių dalykų, ieškot, kur pigiai pirkti ir brangiai parduoti, yra žymiai svarbiau žmogaus gyvenimą ir taip toliau ir panašiai. Bet visgi, kas ta poezija yra, jis žino lygiai taip pat apie muziką ar meną, galėtume pasakyti. Su kontempliacija čia truputį kebliau. Tai šia prasme, va tai, ką čia pastebėjote, gražindamas atgal šitą lotynišką žodį, jo graikiškasias ištakas, su žodžiu teorija susiedamas. Manau, duoda tam tikrus orientyrus, tam tikras nuorodas, kaip čia turėtų būti, ar galėtų būti motivuojamas, na, interesas, vėlgi šitą žodį būčiau linkęs etimologiškai čia pateikti kaip inter, esse, buvimas tarp, kaip motyvuojamas tas interesas kontempliacijai. Tai aš manau, kad visgi, jeigu žmogus gyvendamas šiuolaikiniame pasaulyje jaučiasi visiškai komfortiškai, manau, kad nemažai tokių žmonių yra, tai turbūt labai sunku, jeigu apskritai įmanoma jam pažadinti tą interesą kontempliacijai. Lygiai taip pat kaip poezijai, muzikai ir menui. Šiuo požiūriu Mertono siūloma paralelė čia ganėtinai produktyviai ima veikti ir leidžia remintis į analogiją su pasaulietinėmis dvasinio gyvenimo formomis šitą suprasti. Čia turi būti vis tiek kažkoks, manau, pradinis diskomforto patyrimas ir konkrečiai dabar vat štai šitą etimologiją graikiško žodžio teorija prisiminus, čia galima būtų net ir to diskomforto pobūdį pabandyti šiek tiek konkrečiau įvardinti, kad žmogus turi pasijusti, na, tarsi iškritęs iš pasaulio, iškritęs iš gyvenimo. Jis virsta tokiu, na, iš dalies stebėtoju, iš dalies manipuliacijos objektu. Jeigu jį šitai patenkina, dar kartą kartoju, tai tuomet čia šansai kažkaip jį atversti, įtikinti, kad visgi yra svarbesnių dalykų, negu pigiai pirkti, brangiai parduoti. Tie šansai yra beveik nuliniai. Bet jeigu žmogus pajunta šitą, kad visgi gyvenimas šiuolaikinėme pasaulyje toli gražu nėra toks patogus ir malonus, kad, na, gal net ir greičiau priešingai esame praradę kažką labai svarbaus. Sakau, kažką, norėdamas pabrėžti būtent tą nežinomybės momentą, kad pirmasis impulsas tai be abejo yra va, toks suvokimas neapibrėžtumo, kažko man trūksta, bet kas tai yra, pasakyti negaliu. Jeigu šitai nutinka, tai tuomet galima tikėtis, kad žmoguje jau pabudo tas pirmasis impulsas vedantis į kontempliacijos link. Tuomet jau galima tikėtis, kad jis bandys žengti tuo keliu. Keliu, kuris veda, kaip jau minėjau, per tą aktyvėją kelio dalį, per meditacijos dalį. Iš tiesų, jeigu toliau vesti tą paralelę tarp
estetinės patirties ir kontemplatyvios patirties, tai na, jeigu mes matome kur nors muziejų žmogų, kuris žiūri ilgai, ne kelias minutės, pusvalandį gal į paveikslą, mes galvojam, kad jis nieko neveikia. Tiesiog jisai būna ir jeigu neturime to patyrimo, kad gali tas stebėjimas kažkokio meno kūrinio arba muzikos klausimas, tarkim, irgi žmonės susirinkę į koncertą, jie tiesiog sėdi, virpa oras, jie nieko nedaro, bet jie visiškai susitelkia, klauso to oro virpėjimo. Arba kur nors, nežinau, gamtoje deklamuoja poeziją tam grožiui, kurį mato aplinkui. Bet iš esmėsgi tą patį daro ir vienuolis, kuris yra prieš adoruoja švenčiausiai sakramentą arba gėda liturginės valandas arba kunos parimesties tekstu. Atrodo, kad na, iš šono žiūrint atrodo, kad nieko neveikia, nieko nedaro. Ir na, tada gali kilt klausimas, koks yra tas kontempliacijos tikslas. Ir čia Tomas Mertonas sako naujojose kontempliacijos sėklose 13 puslapyje, kad kontempliacija visų iškiliausiai išreiškia žmogaus intelektinį ir dvasinį gyvenimą. Jį taip pat gyvenimas visiškai budrus, apšiai veiklus, iki galo suvokinti savo veiklumą, tai dvasinė nuostaba, savaiminga pagarbi baimė prieš gyvenimo buvimo šventumą. Citatos pabaiga. Ir dažnai kažkaip yra daroma tokia perskyra tarp veikliojo gyvenimo ir kontemplatyvaus gyvenimo. Ji ko gero netgi buvo iki krikščionybės ir tuo metu tas bijos teoretikos jis buvo kaip elitinis gyvenimas, kad buvo žmonės, kurie užsiėmė veiklą ir buvo žmonės, kurie gyveno tą tokį žiūros gyvenimą, galima sakyti. Ir na, labai įdomu, kad šiais laikais, gal, na, sakykime, iki Tomo Mertono, tai atrodė toks kažkoks paribys arba uždara erdvė, tai yra, kad tai skirta tik vienuoliams. Ir staiga vienas trapistų vienuolis pradeda rašyti, kad kontempliacija tai yra pati esminė žmogaus veikla, kuri skirta ne tik tai vienam arba kitam, bet kad tai yra siekinys, į kurį turėtų eiti visi ir kad tai nėra neveiklumas, kad tai yra pati intensyviausia veikla, tai yra nuostaba ir tai yra paties gyvenimo kažkokio tai pilnumo ar šventumo patyrimas, kaip tai suprasti. Mhm. Pirmas sakinys iš jūsų pacituoto fragmento, tai gali būti ir taip ganėtinai skeptiškai priimtas. Kontempliacija visų iškiliausiai išreiškia žmogaus intelektinį ir dvasinį gyvenimą. Skamba kaip koks reklamos lozungas. Ir kai dabar žinai, kas yra autoris šito sakinio, tai pradedi galvoti, aha. Čia jau jis yra nusamdytas žmogus, reklamos agentas, kuris bando iškišti mums abejotiną prekį. Nelabai aišku, ką jis čia nori parduot, bet jam reikia šitai padaryti, na ir jis pradeda čia tokiu pakylėtu tonu apie tai šnekėti, iškiliausiai išreiškia žmogaus intelektinį ir dvasinį gyvenimą. Tai šitaip, aš manau, galėtų skaityti tą tekstą žmogus, apie kurį tik prieš tai kalbėjau, žmogus, kuris jaučiasi visiškai komfortiškai šiuolaikiniame pasaulyje ir labai sunku atrasti jo sieloje tą vietą, kurioje čia bent šiokia tokia abejonė ar šioks toks diskomfortas atsirastų. Bet jeigu dabar kreiptumėmės į kitokio tipo žmonės, kurie vis dėlto jautresni yra ir jaučia, kad toli gražu nėra taip viskas gerai šiame pasaulyje ir kad gyvenimas anaip tol nėra vien tik tai malonumų seka. Tai čia vėl, manyčiau, būtų paranku grįžti prie pirmosios citatos, kur kontemplatyvi patirtis gretinama su estetinė patirtimi. Ir aš būčiau linkęs, nes manau, kad tai yra prasminga, atkreipti dėmesį į
dar vieną analogijos aspektą, būtent, kad abiem atvejais mes turime omenyje tai, kas gali būti pavadinta kaip savitikslis. Kaip savitikslis. Kontempliacija nėra priemonė kažkam kitam įgyti. Ir būtent šitai, aš manau, Mertonas ir turi omenyje, kai dabar kontempliacija laiko visų iškiliausiai išreiškiančio žmogaus intelektinį ir dvasinį gyvenimą. Čia nesunku atpažinti šitame sakinyje tą seną graikišką bioteoretikos idealą, apie kurį čia jau užsiminėte. Tik tiek, kad čia mes jau atsidurėme nebe filosofijos, bet greičiau su teologija giminingos dvasinės praktikos rytį. Bet grįžtant prie savitikslio temos, manau, kad šitas žodis taip pat toks truputį rizikingas šiais laikais. Manau, kad nesuklysiu, jeigu sakysiu, kad dažniausiai mūsų įsvartojimas visuomet su tam tikra neigiama konotacija. Yra kažkoks neigiamas prasmės momentas, kad savitikslis tai yra blogai, jeigu žmogus kažką daro ir daro ne tam, kad pasiektų kažką kitą, negu jis dabar daro, tai jau yra blogai, čia lyg ir kažkoks užsisklendimas. Na, žmogaus veikla yra labai įvairi ir čia galima būtų ją skirstyti į tokią veiklą, kuri siekia kito tikslo negu pati veikla, ir veiklą, kuri yra, na, kitaip nepasakys, savitikslinė. Tai be abejo, čia kalbu apie tai, apie ką dar Aristotelis savo laikais bandė pasakyti, išskirdamas ne tik tuos du skirtingus gyvenimo būdus, bios teoretikos ir bios politikos, bet dar kalbėdamas apie praktiką ir priešindamas ją, na, keistokai šio laikinio žmogaus ausiais skamba jo vartojamas terminas. Graikiškas žodis poiesis, žodis, kuris davė impulsą atsirasti mūsų kalboje egzistuojančiam žodžiui poezija. Bet graikui ir pirmiausia Aristoteliui praktikos ir poezijos perskyra reiškia truputį ką kitą, negu tai, ką mes dabar manytume šituose žodžiuose girdį. Būtent poezijas tai yra veikla, kurios tikslas nėra jį pati, o poezijas yra gaminimas, galėtume sakyti, versdami į šio laikinę kalbą. Gamintojas visuomet gamina tam, kad rastųsi gaminys, ir būtent to gaminio atsiradimas pasaulyje ir įprasmina gamintojo veiklą. Tuo tarpu praktikas, senaja šito žodžio prasme, tai yra žmogus, kuris, na, daro kažką, kas yra savitikslis. Be abejo, Aristoteliui šitai pirmiausia siejasi su etikos sritimi, bet manau, kad šiuolaikiniam žmogui žymiai lengviau yra estetiką imti kaip tą foną, kuriame galima būtų išryškinti šitos savitikslio ar savitikslinės veiklos, na, sakyčiau, aukščiausią prasmingumą, kad juk čia nereikia didelių intelektualinių pajėgų, kad suprastume, jog bet kokia tikslinga veikla jį veda mus į begalybę blogąją to žodžio prasme, kad tikslas, kurio mes siekiame, pats savaime niekados nėra prasmingas, ir visuomet galime klausti, o kam to reikia? Tiek daug vargo, tiek daug pastangų ir pinigų ir laiko investuota. Ir štai gaminys padarytas, ir mes stovim, ir kraipam galvą, ir galvojam, kam viso to reikia. Norint atsakyti į šitą klausimą, reikia ieškoti vėl naujo tikslo, ir taip toliau, ir iki pat begalybės. Savitiksliškumas čia šitoje blogoje begalybėje iškyla kaip išsigelbėjimas, kad jeigu dabar pavyksta žmogui atrasti tokią veiklos formą, kurią jisai išgyvena kaip savaime prasminga, ne prasminga tik tai tuo mastu, kuriuo kažką jam kitą duoda, bet savaime prasminga, tai tuomet mes atrandame vietą gyvenime, kurioje, na, paprastai šnekant, galima gyventi. Ir estetinė patirtis šiuolaikiniam žmogui, aš manau,
yra bene lengviausiai prieinama būtent tokio savitiksliškumo forma. Jeigu aš dabar skaitydamas eilėraštį, ar klausydamas muzikos, ar stebėdamas kokią nors tapytojo sukurtą drobę ar skulptorių skulptūrą, keliu savo tikslą ištirti, jeigu esu menotyrininkas, jeigu esu muzikologas ar literatūrologas, tai tuo pačiu jau eilėraštis ar muzikos kūrinys ar paveikslas ar skulptūra virsta savotišką medžiagą, kurią aš apdoroju, siekdamas jau visiškai kito tikslo. Bet grinoja estetinė patirtis nukreipta į grožio išgyvenimo. Jau grožis tai jis nėra grožis todėl, kad jeigu žmogus išgyvena jį, tai jis išgyvena būtent galutinį savitikslį. Ir man atrodo, kad Mertonas čia kaip tik tai ir turėjo omenyje, siūlydamas analogiją tarp kontempliacijos ir estetinės patirties, kad visgi pagrindinis dalykas, kurį čia reikėtų neišleisti iš akių, keliant klausimą apie kontempliacijos prasmę, tai yra būtent tas savitikslinis jos pobūdis. Šalia dalyvavimo, apie kurį tik prieš tai kalbėjome, dar atsiranda ir va toks dalyvavimas, kuris pats savaime yra prasmingas ir prisiminus va tą senąją žodžio teoriją prasmę, čia galime pastebėti, kad iš tiesų dalyvavimas religinėse apeigose ir yra toks žmogaus buvimo būdas, kuomet ne kažkas kita motyvuoja jį dalyvauti tose apeigose. Aišku, galima įsivaizduoti ir tokius atvejus, kai žmogus meldžiasi, prašydamas Dievo siūsti jam materialinį gerbuvį ar kitokias kokias nors gėrybės. Bet, na, manau, Mertonas sutiktų su manim, tai jau nieko bendra su kontemplatyvia malda nebeturi. Tai yra prašymas, kuris orientuotas į naudą, paprastai išnekant, ir to savitikslio čia nebelieka. Kontempliacija šiuo požiūriu, dar trečią galėtume pridurti momentą šalia dalyvavimo ir savitiksliškumo, kontempliacija turbūt galėtų būti traktuojama kaip tam tikras dialoginis santykis su Dievu, pokalbis ir ne šiaip savo dalykinis pokalbis, o greičiau meilės kalba, kad tai yra kreipinys, kuriame, na, taip kaip įsimylėjai tarpusavyje kalba, ne tam, kad pasakytų vienas kitam kažką, kas būtų prasminga šalia paties sakymo. Pats kalbėjimas čia tampa svarbiu dalyku ir žmogus, būdamas meilės būsenoje, šitai puikiai supranta ir žino. Tai šalia estetinės patirties galima būtų dar ir štai ir tokią patirtį kaip analogiją nurodyti. Čia gal būtų galima sakyti, kad čia jau ne tik pokalis, bet turbūt ta akimirka, kai du įsimylėjėliai nutyla tiesiog ir nebereikia žodžių, tiesiog taip, būna taip, toksai grynas buvimas. Būtent taip, visiškai sutinku. Čia dar kartą meditacijos ir kontempliacijos etapų porą prisiminus galėtume sakyti, kad tas aktyvus kalbėjimas, jis priklauso būtent parengiamai meditaciniai fazei dvasinių pratybų. Tuo tarpu kontempliacija ir čia jos pasyvumas įgyja būtent tokį, na irgi šio laikiniam žmogui truputį trikdantį ir šokiruojantį pobūdį, tylos pobūdį. Bet pasitelkę analogijas, kad ir tas, kurias aš čia pasiūliau, galime nesunkiai įsitikinti, kad tai yra visiškai realūs ir konkretūs dalykai, kad žmogaus gyvenime yra tokios akimirkos dar daugiau, kad jos ir yra svarbiausias, tokios, kurios gyvenimą padaro prasmingą. Aukštusios akimirkos, kaip rašė Vytautas Mačernis kažkada. Taip. Dėkoju profesoriui Tomui Sodeikai už įžvalgas apie Tomą Mertoną, jo knygas Naujosios kontempliacijos sėklos ir kontempliatyvioji malda. Laidą vedžiau aš, Valdas Mackela. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo.